Чили.lt. Užknisa! Kad vis pritrūksta pinigų, padės savi.lt. Pasiskolinsi pigiai ir paprastai. Savi.lt. Paskolos už mažas palūkanas. Savi.lt. Skolina iki 10 tūkstančių eurų. Medalių vertybės siūlymai senukose. Samsung Smart televizoriai su Full HD ekranu ypatingomis kainomis. Penktos serijos 40 colių televizorius 4050 JOT 3669 eurai. O šeštos serijos 55 colių televizorius 55 JOT 628 tik 599 eurai. Senukai visada išsirinksi. Radio stotis M1 įspėja. Vasara neina, o tiesiog bėga. Pagaukim ją ir pasirinkim iš jos viską. Mes mėgstam ne tik gražiai pakalbėti, bet ir padaryti.